замечательный, я понял, что ты. Atėjus ne. Tik tai kai užtaisi. Jis tau pasako komandą, tada tu įvykdi komandą. Tu svoji gal nes dar mes. Šaudau čia gal nusiškiai. Ateinis apie mūšį pasiruošę? Ne. Ne, nieko. Nieko. Ateinis išstojus to pasako. Ir nu, apie mūšį paruošę, užsikėtų, kad dar mūšį paruošę.